Munių studijo ir Rūtos istorikai pristato RD pamokos. Kaip saugiai elgtis, dirbant kompiuteriu. Pamastykite, su kokiais pavojais galite susidurti, jei dirbate su kompiuteriu netaisyklingai. Pradėjus darbą su kompiuteriu, svarbu prisiminti šias taisykles. Taisyklingas sėdėjimas. Kaip manote, kodėl svarbu išlaikyti taisyklingą laikyseną, kai dirbame kompiuteriu? Sėdint tiesiai, mūsų nugara nepavargsta, lengviau kvėpuojame ir mažiau pavargstame. Sėdint susikūprinus gali pradėti skaudėti nugarą, kaklą ir akis. Ilgainiui tai gali pakenkti mūsų laikysenai ir sveikatai. Tvarkinga darbo aplinka. Niekada neatskleidžiame savo asmens duomenų arba slaptažodžių. Kaip manote, kodėl? Kas 30 minučių darome trumpą pertrauką nuo darbo kompiuteriu. Atsitraukiame, pamankštiname kūną ir pailsiname akis. Kaip manote, kuris vaikinas žiūri į ekraną per arti? Pagalvokite, ką dar reiktų žinoti dirbant su kompiuteriu. Pamastykite ir pasižymėkite bent 2-3 savo sugalvotas taisyklės.